Kodėl naujo modelio telefonas tau svarbiau už tavo paties gyvybę? Kodėl nori naujų funkcijų, bet ignoruoji savo kūno signalus? Kodėl skiri laiko ekranui, bet nesurandi 10 minučių savo sielai? Kai tavo telefonas pradeda lėtėti, tu jį juk keiti. Kai išsikrauna, tu jį pakrauni. Kai jis užstringa, čia ir dabar ieškai sprendimų. O ką darai, kai tu pats išsenki? Dažniausiai sakai, praeis, nieko rimto. O kada verkia vidus, juk pasakai, neturiu laiko. Kai tau sunku, užsidarai, bet vis tiek skrolini. Taip, tu sutaupysi, rasi, paimsi paskolą, bet nusipirksi dar vieną naują telefoną ir kad tik būtų kuo naujesnio modelio. O siela, tu jos tikrai nenupirksi. Širdis, tu jos niekada nepakeisi į kitą. Ir sąmonės. Savo sąmonės tu niekada neatsisiųsi kaip naujos programėlės. Taip, gali laukti kito atnaujinimo, bet jeigu pats savęs neatnaujinsi, gyvenimas tiesiog tave išjungs ir tą padaro be įspėjimų. Kada žmonės ateina ir drįsta man žiūrėdami į akis pasakyti, ar galite man padėti, nes aš neturiu pinigų. Ir ramiu veidu padeda naujausio modelio telefoną šalia savęs. Tai aš tik noriu pasakyti vieną. Gyvybė tai nėra ekranas. Ir tai nėra modelis. Ir tai nėra versija. Tai nėra statusas. Gyvybė tai ir esi tu. Pažiūrėkite, kaip veikia energija. Kokie garsai iš išorės tuo metu, kada eina energetinis kanalas, kada aš skleidžiu šią info jums. Gyvybė tai ir yra ir esi tu. Ir ji šaukiasi tavo dėmesio, bet ne per naują telefono modelį. O kad padėtum sau, kol dar gali. Ir kol gyvenimas dar tavęs neišjungia. Tai yra taip svarbu. Ir kad po to nereikėtų sakyti, atleiskite, bet šiai dienai man reikia pagalbos, bet negaliu susimokėti. Turėjau laiko paimti paskolai, turėjau laiko paimti išsimokėjimui telefoną, nes tai buvo svarbiausia. O kai tu supranti, kad jie tikrai tau neduoda energijos, o kaip tik iš tavęs ją traukia, jie traukia kuria prasme? Energetinė prasme. Jie traukia iš tavęs viską, jie traukia iš tavęs energetiškai tavo laiką, nes tu ilgą laiką sėdi telefono ekrane. Jie traukia iš tavęs piniginę energiją, nes tu atiduodi, juk galbūt net ir paskutinius sutaupai pinigėlius, bet kad tik naujam modeliui.
Ir po to dar drįsti savo pasakyti, kad šiai dienai suklupau ir supratau, kad vis tik ne telefone ir ne naujose modeliuose ir ne tame buvo esmė. Kur aš? Kur nykstu ir dingstu aš? Padėk sau.